Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota, vietomis palynos, vakariniuose rajonuose tvyros rūkas. Oro temperatūra svyruos nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Penktadienį bus debesuota su pragiedruliais, kai kur nušvis saulė, vėjas pietvakarių 3-8 metrų per sekundę. Oras sušils iki 8-13, tik pajūryje bus vėsiau, 5-7 laipsniai šilumos. Šeštadienį bus dar šilčiau, 10-15 laipsnių. Per verbų sekmadienį sulauksime lietaus, termometrai rodys 50 laipsnių šilumos. Trumpalaikis lietus žadamas ir kitos savaitės pradžioje, o termometrų stulpeliai palengva kils aukštyn. Pirmadienio naktį dar galimos silpno šalnos, bet paskui naktimis bus 3-8, dienomis 7-12 laipsnių šilumos.